Sveiki, mėlyjei. Su jumis sveikinasi Raseinių krašto televizijos žinios. Ir trumpai, ką matysite šiandien. Sekmadienį vyko rinkimai į Lietuvos Respublikos Seimą. Raseinių krašto žmonės jų Lietuvoje garsėja kaip itin aktyvus ir pilietiški rinkėjai. Tačiau jų tampame garsus ir tuo, kad rinkimai ramiai tikrai nepraeina. Jau pirmadienio vakarą visą Lietuvą apskriejo žinia, kad 19 val. Prie savivaldybės pastato policijos pareigūnai sulaikė 3 rinkimų komisijos narės, kurios nešėsi balsavimo biuletenius. Viena iš sulaikytojų – Raseinių apygardos rinkimų komisijos pirmininkė Birutė Daukšienė. Kaip ta rinkiminė naktis ir ar daug nusiskundimų gavote? Iš tikrųjų, pačią rinkiminę naktį, arba tiksliau rinkimų dieną, mes gavome porą nusiskundimų. Bet tie nusiskundimai tokie paviršutiniški ir nelabai žymus. Galbūt, sakyčiau, mes anksčiau šiek tiek gavome rimtesnių nusiskundimų. Tai visų pirma, pirmas buvo nusiskundimas Seimo nario Edmundo Jonylos dėl galimai įžeidžiančių plakatų iškabinimo įvairiose Raseinių rajono vietose. Tai aš manau, kad tai bus vienas iš tokių rimtesnių turbūt pažeidimų, kuris yra fiksuotas, bet čia vėlgi ikiteisminis tyrimas nepradėtas, nes mes žiūrime administracinį teisės pažeidimą. Tai šitas įvykis buvo fiksuotas dar spalio 8 dieną, kad vyksta šitie dalykai, pakabinti plakatai su tarybinė tributika, sakykime. Tai, nu, šiaip jau, kaip ir galima išvelgti 2 pažeidimus iš karto, ne tik, kad gali būti įžeidžiantis turinys, bet ir tarybinės atributikos naudojimas yra draudžiamas įstatymu. Tai žmonės tikrai turėtų pagalvoti prieš kabindami ir gamindami šitokius plakatus. Toliau vieną buvome gavę pranešimą 13 dieną apie 21 val. 34 minutės, kad išsiųsta SMS žinutė su agitaciniu tekstu, kad nepamirštų žmonės balsuoti už tam tikrus kandidatus, tai irgi tikrisim, kada jinai iš tikrųjų buvo išsiųsta ir iš kokio telefono, ir galbūt ta žinutė atėjusi pavėluota ir dar kažkas, tai bandysim nustatinėti aplinkybės, kada jinai buvo išsiųsta, nes, kaip žinot, agitacija likus 24 valandom iki rinkimų yra draudžiama, tai čia vat, būtų vienas iš pažeidimų. Toliau yra registruotas pranešimas 14 dieną 15 val. 47 minutės ir čia nurodyta, kad po vieną iš Raseinių rajono gyvenviečių važinėjo automobilius ir kalbasi su rinkėjais, bet tai tik tai tiek, kad automobilis važinėjo ir kalbasi, žmogus tas važinėjantis automobiliu, kokie tai pažeidimai padaryti. Pranešimas šiek tiek su tam tikrais trūkumais, kur mes, sakykime, turime dar nustatinėti automobilį patį. Ir paskutinis pranešimas gautas 14 dieną 17 val. 20 minučių, kad rinkimų apylinkėje numerį 16 gali būti papirkinėjami rinkėjai. Yra pranešėjas, neprisistatęs. Vėliau bandėm susisiekti su šito pranešėju, buvo pareigūnai nuvykę į pačią rinkiminę apylinkę, nei rinkiminės apylinkės komisija, nei stebėtojai kažkokių tokių dalykų nepastebėjo. Tai mes galbūt, manome, tai gali būti ir melagingas pranešimas. Nes vėliau šito numeriu mūsų pareigūnams prisiskambėti nepavyko. O viršininkė, visoje Lietuvoje, ar ne, ir pakankamai yra kalbama jau keletą dienų apie pirkimus, pardavimus balsų, tai tą, ką jūs minite, kas yra fiksuota mūsų krašte, tai kažkokių taip nusižengimų nėra užfiksuotų. Kažkokių didesnių nusižengimų tikrai nėra užfiksuotų, nors buvo kalbama, kad ir bandoma pavėžėti žmonės, mes bandėme tikrinti šitą informaciją, kad naudojama transportas, savivaldybės, sakykime, transportas. Tam pavyzdžiui, tai iš tikrųjų nepasitvirtino, nebuvo nustatyta nei vieno tokio fakto, bent jau nurodytose vietose. Buvo informuoti patys, sakykime, kandidatai į Seimą, jų atstovai, kaip rinkti šitą įrodomąją medžiagą, jeigu vyksta kažkokie tai galimi papirkimo atvejai, kad jie galėtų pateikti kartu su pranešimu, kad tai nebūtų vien, sakykime, kažkoks tai telefoninis skambutis, kur sakau, vėliau neįsiaiškinti netgi, kas skambina.
iš tikrųjų visi buvo instruktuoti šiek tiek ir informuoti, ką reikėtų daryti, jeigu iš tikrųjų tokie dalykai vyksta. Ir mes buvom paruošę ir operatyvinės grupės, kad reaguoti į tos pranešimus, ypač sekmadienį. Buvo dvi operatyvinės grupės būtent tam, kad fiksuoti šitos pažeidimus. Tai sakau, tiek tik pažeidimų užfiksavom sekmadienį, du pažeidimus. O dar pirmadienio dieną, kalbėdami su Raseinių komisariato vadovu, džiaugiamės, kad mūsų krašte rinkimai praėjo palyginus ramiai. Policijos komisariate užfiksuoti ir pradėti tirti tik 4 skundai. Iš tikrųjų, tai buvo nesulaikytos, o pristatytos į policijos komisariatą aplinkybių pasiaiškinimui, o pristatymas trunka tik iki 3 valandų arba gali trukti pagal įstatymą tiek. Jeigu būtų sulaikytos, tai turėtų būti pradėtas iki teisminis tyrimas. Šiuo atveju, kol kas mes, sakykime, nematome pagrindo pradėti iki teisminį tyrimą. Ir matome, kad tai gali būti kažkoks tai įstatymų nežinojimas, galbūt nuovargis, galbūt dar kažkoks tai netyčinis pažeidimas rinkimų tvarkos ir balsų skaičiavimo tvarkos. Kodėl mes tai matome? Todėl, kad pristačius vienos komisijos, tai yra prabaudos komisijos pirmininkė su dar 2 nariais į policijos komisariatą ir turinčius maišą su balsavimo rezultatais ir balsai žmonių buvo pakviesta iš karto apygardos centrinės komisijos pirmininkė, atvyko jinai tiesa dar su 2 atstovais iš komisijos, kurie paaiškino, kad vis tik tai dėl jų kalties įvyko šitas nesusipratimas ir šito maišo išnešimas netikslumų pataisimai. Ir kad tiek centrinė komisija, sakykime, apygardos, tiek stebėtojai visą tai matė, jie buvo suskaičiavę jau ten tos rezultatus ir kad visą tai jau buvo pas juos užfiksuota ir tik tai liko sutvarkyti, sakykime, dokumentus, dėl ko buvo išnešta. Tai mes matom tokį ir tarėme su VRK dėl vieno iš galimų pažeidimų, kad balsai vis tik buvo ir taisymai, protokolai nauji rašomi. Ketinta juos tiksliau rašyti ne centrinėje būstinėje apygardos, o kažkur tai nenustatytoj vietoj. Tai galbūt pasitarę su vyriausia rinkiminė komisija, mes tą medžiagą perdusim dėl rinkimų galimų, sakykime, pažeidimo centriniai rinkimų komisijai spręsti. Iš tikrųjų reikėtų persiskaityti visiems komisijos nariam rinkimų įstatymą ir ten viskas turėtų būti surašyta aiškiai, kiek tai įmanoma rasti įstatymę ir nurodyta, iš tikrųjų pačiam įstatymė nurodyta, iš kur ir kada pateikiami biuleteniai ir viskas aišku, kad jie toliau kažkur kitur negali būti pernešimi, pateikiami į kitas vietas. O jūs kaip galvojate, ar šitą situaciją turės kažkokios įtakos rinkimams, rinkimų rezultatams? Rezultatams pati situacija neturėtų turėti įtakos, kadangi, kaip aš jau minėjau, visi šitie iš trumpam laikui išnešti iš būstinės balsai ir rezultatai buvo jau peržiūrėti ir suskaičiuoti. Ir ten buvo rezultatai užfiksuoti tiek centrinės rinkiminės komisijos apygardui, tiek stebėtojai visą tai matė. Tai aš manau, kad perskaičiuojant visus, sakykime, balsus, galbūt kažkokia tai dalis ten tų netitikimų būtų, bet tai turbūt techninis darbas ir ar jis reikalingas ar ne, tai jau vėlgi ne mūsų kompetencija ir ne mūsų sritis, kur mes turėtume priimti sprendimus, tai turėtų priimti sprendimus arba VRK, arba apygardos bent jau komisija, kad ar reikalinga viską perskaičiuoti iš naujo, ar tikrai gerai suskaičiuota apylinkėse šitie balsai ir jie pateikti, tai čia turėtų komisijas, sakykime, ir priimti sprendimus tos. Mūsų krašto žmonės, kaip visuomet, itin aktyvūs rinkėjai. Šį kartą rinkimuose dalyvavo beveik 64% balsavimo teisę turinčių rajono gyventojų. Negaliojančių biuletenių šie dienai vos daugiau nei 5%. Tačiau ši situacija gali keistis. Kandidatė Vida Čienė kreipėsi vyriausiai rinkimų komisiją su prašymu perskaičiuoti balsus. Nuo pagal aktyvumą Raseinių kraštas net 3 visoje Lietuvoje. Mus aplenkė tik 2 Vilniaus apygardos – Karoliniškių bei Žirmūnų. Raseiniuose tarp aktyviausių – vienos iš mažiausių apylinkių – Pašaltonė ir Bebirvos apylinkės esančios Kalnujų seniūnijoje.
Pasak komisijos pirmininko, narių ir stebėtojų kažkokių nesusipratimų be Birbos apylinkėje nebuvo. Ir kaimo gyventojai, kaip įprasta, savo valią išreiškė beveik visų 100%. Esate lyderiai visoje, jau galima sakyti, Lietuvoje pagal aktyvumą. Kaip čia jums tai pavyksta? Na, tai nedidelė apylinkė mūsų. Gyventojai, gal duomis tuo. Politiški? Tikriausiai. O jums pačiam, sakykime, mes ir gyventojai klausinėjom, ar sunku buvo pasirinkti? Na, iš tikrųjų, rekordinis skaičius į tą vieną brangią vietą. Gal žmonių noras, kad šalį pakelti, tas nuosmukis jau atsibodo visiems. Ar jūs to tikite? Na, jeigu, viltį reikia turėti. Kaip sekėsi? Gerai sekėsi. Neatsibodo dar? Ne. Neatsibodo. Iš tikrųjų, smagu tarp saugusi būti. Pašnekėti, tai pabūt tikrai smagu. Tačiau toks jaunimas, žiūriu, politiškas, ar ne? Tai augantį kartą. Pritarė. Ar kada patys balsavote? Nu, kai atėjom, 7 jau čia buvom, tai gal kažkur apie 8:30, 9 pabalsavomės. Ar sklandžiai vyksta visa procedūra? Sklandžiai. Sklandžiai vis taip, visi su nuotukom, vis taip mūrį atėjo, balsavo, taip. Gerai visai taip. Sakykit, ar sunku buvo apsispręsti? Ne, tikrai ne. Ar visą laiką einate? Nu, stengiuosi paskutinį metą. Jūsų apylinkė yra labai aktyvi. Čia kas tą sąlygą? O, jau, nežinau, tiesiog. Na, jauni žmonės sėdi, politika domisi. Net nežinau, žinokit. Ar nebuvo tokių minčių neiti, nes, sakykime, dalį žmonių kalbėti? Tikrai ne. Kodėl šita apylinkė yra tokia aktyvi? Nu, gal žmonės daugiau masto, daugiau galvoja, kad pagerins Lietuvos ateitį. Nu, aš taip manau. Ir agitatoriai geri. O pavyzdžiui, kaip jūs galvojate, ar sunku dabar žmogui yra išsirinkti, už ką, kaip, na, iš tikrųjų rekordinis tas kandidatų skaičius? Pasakyčiau, kad yra sunkoka. Daugiausia žmonės renkasi tuos, kuriuos geriau pažįsta. Už asmenybę, ar ne? Manau, kad ir už asmenybę, ir už partiją. Gal daugiau žiūri darbus padarytus. Pateiga ar sudėtingesnė buvo, negu, sakykime, anksčiau? Pateiga, man atrodo, tokia pati. Ar nekilo žmonėm klausimą? Na, iš tikrųjų, žmogus gauna net 3 biuletenius. Ar nebuvo taip, kad, na, ypač gal vyresnio amžiaus žmonės? Nu, tai čia dabar kaip? Nu, vyresnio amžiaus žmonės buvo, bet paaiškinom ir susitvarkė. Kad Raseiniškiai aktyvus rinkėjai jau buvo aišku ir iš ankstinio balsavimo metu. O ir sekmadienio vakaro didžioji dalis kalbintų Raseiniškių savo valią jau buvo pareiškę. Dabar ne per seniausiai buvau ir vienoje ir kitoje balsavimo vietoje. Žmonių pakankamai daugiau, jau tai teko stovėti. Ar sunku buvo pasirinkti už ką balsuoti? Turiu mintie, kad ko gero sumušėm šiemet rekordą 14-1 vietą. Nu, aš manau, gali būti ir 23. Vis tiek mes žinom, už ką balsuoti. Ta prasme, žmogus kiekvienasgi pasirenka, ką jis nori. Ar, sakykime, kalbant apie jūs asmeniškai ryžotės kažkokiam permainom, ar tiesiog esate iš tų, kurie, na, vieni metai prastesni, kiti blogesni, bet, kaip sakant, ištikimybė visada? Na, aš manau, laik vienotai negali būti. Laikas eina, laikas keičiasi, vis tiek kažkaip tai, na, nežinau, man atrodo, kad viskas normaliai turėtų būti. Ir iš tiesų nėra taip blogai, kaip mes jau čia taip jau visi jau, taip jau. Bandom guostis. Taip, čia mūsų lietuvių natūra. Ar sunku buvo išsirinkti, turint mintie, kad ypatingai didelė gausa šiemet? Nu, sunku visą laiką būna, bet kad nėra ką rinkt. Visi vagis. O tai kodėl tada einate, kiti iš principo neina? Nu, aš, pavyzdžiui, turiu savo nuomonę, už savo padėjau balsą. O tai. Ar jūsų nestebina aktyvumas Raseiniškių? Mes vieni pirmųjų lyderiaujam, kaip visada Lietuvoje. Taip, aš mačiau per žinias, kad yra patys pagrindiausiai Raseiniai. Ar naktį budėsite, lauksite rezultatų, ar jau... Taip, lauksim. Ar buvo sunku išsirinkti iš tokios gausos? Nu, šiaip nelabai, jau buvau numatęs, už ką balsuosiu. Ar mėgstate, sakykime, prieš keturis metus balsavote už vieną pakraipą, šiemet už kitą? Ar esate iš tų žmonių, kurie yra ištikimi savo, sakykime, kažkokiems tai principams, partijom? Šiaip nelabai. Kad yra žmogus mielesnis už tą balsuoju. Už asmenybę? Taip. Ar sunku, sakykite, yra išsirinkti iš tokios gausos politikų? Tai
vis tiek, kažkaip sakyti, informacija yra jau tokia ir maždaug žinai, už ką balsuosi. O sakykit, jūsų nuomonė, keičiasi kas 4 metai, ar turite tą kažkokį principinę nuostatą, ar visada palaikote tuos pačius? Nu, šiek tiek gal keičiasi. Taip jau negali vieną nuostatą, ta maždaug keičiasi ir laikas, ir viskas. Kaip jūs manote, ar naujasis Seimas kažkiek pagerins tą mūsų gyvenimą? Tikimės. Gal pagerės vaikams ir mums patiems dirbantiems. Ir ar sunku apsispręsti buvo? Aš turiu mintyje, kad na, didžiulė gausa. Ne, tikrai nesunku. Esate iš tų, kurie, sakykime, prieš 4 metus už tą patį balsavo ir šiemet? Taip, už Kubilį. Supratau. Ja. Lauksite rezultatų, ar Mativelinės rytas bus aiškiau? Gal ir lauksim. Pastatysim pinigų. Mes klausėm šiandien visų, ar buvote balsuoti? Na, aš nebuvau. Buvau. Ar sunku buvo pasirinkti už ką? Ką žinau. Visai ne. Ar tikite, kad naujasis Seimas gali kažkiek įtakoti jūsų vaikų gyvenimą, kad kažkas gali keisti? Nu, manau, kad tikrai nieko negali pakeisti, ką žinau. Ar domėsitės, kokie rezultatai ar? Žinoma, domėsiuos. Vis tiek kažkiek įdomu, kas ten paklius, kas ne. Po 8 valandos vakaro pats sunkiausias darbas laukia rinkiminių apylinkių komisijos ir stebėtojų. Šiandien labai aktyviai balsavo. Gal iš ryto truputį, bet paskui prieš piet labai aktyvumas didelis buvo. Ir va, prieš pat 8 sulėtėjo tik tai baigiantis. Ar žinote, kad mūsų Raseinių apskritai visa apygarda yra aktyviausia iš visos Lietuvos kaip balsuojančių? Ar jūs stebino tokie vat, skaičiai, tokie aktyvumai ar ne? Nu, labai malonu, kad Raseiniai pirmauja. Ar sklandžiai vyko balsavimas, ar buvo kažkokių, tai gal iškilė kokių nesklandumų, ar nebuvo viskas? Nu, pas mūsų centre nesklandumų nejokių nebuvo. Labai žmonės protingai, gražiai, korektyviai eilute, labai gražiai, sąžiningai. Ar buvo žmonėm, na, žmogus, kaip žinia, gauna šį kartą 3 biletenius netgi už ką balsuoti, ir ar pastaikė tokia atveju, kad reikia iš tikrųjų ir paaiškinti, galbūt žmogus nesupranta čia kaip kas, vat? Nu, tai truputėlį, kaip kas senukai, ypač kai ateina senukai, tai va, paaiškinam, kad kurią partiją kurią nori, tą rinkis, bet kur tas koordinatės pagrindinės nurodo ir viskas, o toliau jų pasirinkimas. Jie tam patvyrojo ir kandidatų rinkiminiuose štabuose. Na, nuotaikos, manyčiau, kad yra visų pirma teigiamos dėl to, kad yra seniškai kaip visada yra aktyvus balsavime. Ir jeigu tikėti kol kas atplaukiančiais balsavimo rezultatais, balsavo beveik 60% Raseinių rinkėjų, tai įrodo, kad mūsų rajonas tikrai yra politiškai aktyvus ir teisingai išrinks savo kandidatus į Seimą. Kaip jūs jaučia, kokios bus prognozės? Na, prognozės, aišku, yra labai nedėkingas dalykas. Šiai minutai, kada jūs su manimai kalbate, aš asmeniškai esu 2 vietoje ir tikiuosi, kad tos tendencijos ir išliks. O labai džiugina tai, kad darbo partija visoje Respublikoje kol kas pagal žiniasklaidą, pagal Lietuvos radijo televiziją yra ženkliai pirmauja. Sakykite, ko palinkėsite, galbūt ką norite perduoti tiems, kurie balsavo būtent už jūs? Visų pirma, aš nepalinkėti, o padėkoti noriu šiems kolegom, bendražygiam, bendraminčiam. Na ir manau, kad jeigu pasiseks, aš jų pasitikėjimo tikrai nenuvilsiu. Na ir pabaigai šios dienos rezultatai, kurie po perskaičiavimo, kuris tikriausiai įvyks, gali pasikeisti. Taigi, vienmandatė Raseinių rajono apygardoje į 2rąjį turą, kuris vyks po 2 savaičių, pateko Edmundas Jonyla ir Darius Ulickas. Kandidatus šiuo metu skiria beveik 1000 rinkėjų balsų. Iš 14 kandidatų mažiausiai Raseiniškių palankumo sulaukė Edita Navakauskinė, Respublikonų partijos atstovė, gavusi vos 45 balsus. Kaip ir visai Lietuvoje, Raseiniuose daugiausiai balsų surinko Darbo partija, gavusi 27%. Beje, tarp šios partijos atstovų kelialapį į Seimą jau turi ir mūsų krašto vienmandatininkas Darius Ulickas, sugebėjęs išsireitinguoti iš 32 vietos į 18. Ženkliai prastesni rezultatai mūsų krašto socdemų. Nei vienam iš jų neteks net pagal sąrašą patekti į svajotų į Lietuvos Respublikos Seimą. Balsavimas 2rajame ture vyks spalio 28 dieną. Lauksime kovos be taisyklių. Šį kartą naujienų tiek. Lauksime jūsų rytoj 18 valandą.
Thank you.